Dėkoju visiems pasisakusiems ir už gerą žodį, ir už blogą žodį, ir už diagnozes, kurios čia buvo man suteiktos, ir už nekrologus taip pat. Visiškai neseniai žiūrėjau filmą apie Hillary Clinton, kuri galbūt nėra mano mėgstamiausia politikė ir nėra, kažkoks koks mane labai įkvepiantis pavyzdys, bet ji labai gerai pasakė praktiškai tą patį, ką aš galvoju, kai jos paklausė, o ką jūs norėtumėt pamatyti savo antkapyje. Tai ji pasakė, kad aš savo antkapyje norėčiau pamatyti žodžius, kad ji nebuvo nei tokia gera, nei tokia bloga, kai daugelis apie ją kalbėjo. Ir manau, kad čia yra labai teisingas pasakymas. Ar nėra geresnių už mane? Žinoma, kad yra. Jų yra visada. Bet taip jau atsitiko, kad rinkėjų valia ir pasirinkimu šiandien šitoje tribūnoje stoviu aš ir jūsų pasitikėjimo sulauksiu arba nesulauksiu. Suprantu kritiką apie vyriausybės programą, nors tai mane truputėlį stebina. Vyriausybės programą Seimas tvirtins atskirai, turės galimybę išsamei diskutuoti ir komitetuose, ir matyt, kad tų diskusijų bus dėl dokumento tikrai daug. Ir gal šiek tiek paradoksalu, kai vyriausybės programos neturėjimą man šitoje stadijoje prikiša tie, kurie rinkimuose neturėjo net rinkiminės programos. Ir tiesą sakant, tai, už ką aš esu, matyt, kad yra niekam nedidelė paslaptis, kaip ir Tėvynės sąjungos rinkiminė programa, kuri buvo pakankamai išsami ir plačiai pristatyta. Suprantu, kad reikia kažkokių pastabų kandidatui pateikti. Labai gaila, kad ne visi matė reikalą man užduoti klausimų, kai galbūt galėjo kažkokius dalykus išsiaiškinti, bet tai matyti yra kiekvieno pasirinkimas. Čia buvo nemažai pasisakymų apie COVID situaciją. Ir aš visiškai pritariu tam, ką vakar pasakė profesorius Stankūnas, kad ne valdžia, kokia ji bebūtų, išspręs šitą situaciją. Ne valdžia susitvarkys su šitą krizę. Tai padarysime mes visi ir tik tai veikdami kartu mes galime pasiekti kažkokių rezultatų. Ir čia žmonės turi būti mūsų šalininkai. Ir todėl aš ir šiandien raginu žmonės būti šalininkais kitos vyriausybės, kuri vis dar veikia ir kuri kartais kažkodėl atrodo, kad elgiasi taip, tarsi norėtų to žmonės pastumti, įbauginti vietoje to, kad pasikliautų jais, kalbėtų į juos ir norėtų juos pasitelkti tam, kad mes kuo greičiau grįžtume į tą situaciją, kuri yra valdoma ir kur nereikia kažkokių ekstremalių priemonių. Buvo priekaištų dėl komandos. Na, aš suprantu, kad kai išskiri žmonės po vieną, turbūt kiekvienam galima turėti daug priekaištų, skaitant ir mane pačią, ir tai yra matyt normalu. Tačiau aš į komandą žiūriu kaip į visumą. Aš matau savybės žmonių, kurios man atrodo tinkamos tam, kad būtų padaryti tie darbai, kurie man atrodo prioritetai, ir atitinkamai tą komandą siūlau. Be jokios abejonės, kiekvieno valia yra tuos priekaištus reikšti, bet prieš reiškiant priekaištus turbūt reikėtų truputėlį pažvelgti ir į veidrodį. Išgirdau kaltinimų sausumu, ambicijos neturėjimu. Na, toks turbūt irgi senai naudojamas motyvas apie buhalteriją, apie skaičius, apie dar ten kažką. Bet aš tik vieną dalyką noriu pastebėti. Mūsų visų ambicijos yra už svetimus pinigus. Mes neįgyvendinam tų ambicijų už savos. Ir kaip sakė ponia Margaret Thatcher, vyriausybė nieko savo neturi, tik mokesčių mokėtojų pinigus. Todėl, kai mes ambicijas įgyvendinam už mokesčių mokėtojų pinigus, mes turime tas ambicijas atitinkamai ir vertinti. Žmonėms pasislėpusiems už mandato, ir kalbėjusiems apie politikų atsakomybę ir apie vertybės, aš noriu priminti vieną labai svarbią vertybę krikščioniui – nemeluoti. Ir kai šitoje tribūnoje buvo paskleista labai daug melo apie tai, ką koalicija ketina daryti, ką ji darys, kokie sprendimai yra numatyti, man dėl to labai gaila. Aš suprantu, kad yra turbūt toks politinio žanro čia specifiškumas, bet vis dėlto meluoti Seimo tribūnoje nereikėtų. Man yra aišku, kad dabar pagrindinė intriga yra pakaks ar nepakaks balsų patvirtinti mano kandidatūrą. Ir nors labai vengiu pastaruosius kelerius metus cituoti Šveiką, imsiu čia ir nesusilaikysiu.
vis tiek kaip nors bus. Dar niekad nebuvo, kad niekaip nebūtų. Bet vieną dalyką tikrai galiu pasakyti. Mano dvasinė ramybė nesutriks dėl bet kokio jūsų sprendimo. Esu pasirengusi atsakyti klausimus. Ačiū.